žmonėms šiaudas buvo tik tai kaip ūkyje naudojamas, o iš čia gimė tos skulptūros ir parkas. Aš manau, kad žmonės tikrai to parko ir laukia rudenį. Tai dar aš va ten kokį žodį praleidžiu, ne taip pasakau. Ir vėl reikia pakartoti, tai nervina žodžiu. Pažiūrėkit, kaip filmus rodo, ar paskui gale būna tie tarpai, kai kažkas nesigavo.